Taigi sveiki, visi trišinėje, pradėsim vėl prie Build Battle ir šį kartą mes ateisim, ką Marshmallow būtų šiaip visai įdomi. Jo darysime tą Zephyrą, bet aš darysiu kitokį Zephyrą. Dabar aš padarysiu Marshmallow, bet man reikia baltos, aš padarysiu tą didžėjų Marshmallow, jei kažkas žinot realiai, aš tikiuosi, kad realiai šiandien žinot. Man reikia iš pradžių pasidaryti rutulį. Va, turim kol kas, manau, rutulį daugmaž turim. Ir dabar reikia padaryti man tokį palyginus aukštą. Ir mano šiftas neveikia, tai reiškia, man reikia eit nuo pačios po vieną kelt. Na jau pusė realiai galvos yra, kas yra gerai. Realiai man apeit 3 blokus visą rutulį man užtrunka 3 sekundžių, tai realiai aš kažin ar spėsiu padaryti kaip noriu padaryti. Man reikia, kad čia realiai dar daug detalių pridėti, aš darau kažkokį cilindrą labai didelį labai daug laiko. Tai realiai aš jau pradėjau abejoti, ar aš spėsiu padaryti kaip aš noriu laiku. Dabar reikia realiai padaryti smailą, tiesiog didelį. Reikia padaryti 2 X'us vietoj akių. Gerai, ir dabar reikia aišku juos uždengti taip biškį iš vidaus reikia. Aš man negrinai iš išorės, bet va taip reikia padaryti. Šiaip gal ir spėsiu realiai. Ir man dabar reikia dar uždengti viršų daugmaž. Reikia man realiai vieno šito sluoksnio, dar vieno papildomo. Tikiuosi, kad spėsiu realiai aš uždengti. Reikia dabar padaryti va šitaip, kad jis būtų tokio turėtų vieną aukščio dar papildomai. Man liko minutė. Tai realiai tikiuosi, kad žmonės žinos, kas toksai yra tas Marshmallow. Čia jis yra toksai didžėjus muzikantas, nežinau, kaip dar galim jį pavadinti realiai. Bet jis toks yra ir aš tikiuosi, kad jį atpažins. Tikiuosi realiai jam patiks mano šitas Marshmallow Zephyras. Šiaip jis man toks nelabai patinka asmeniškai, bet pusė velnio. Gerai, ką turim čia? Daug spalvotų kubelių. Duosiu ok realiai. Daug spalvotų kubelių, why not? Parkūras. Nematau, kaip tai susiję su bet kuo realiai. O čia? I'm sorry, I tried. Atsiprašau, bandžiau. Gal Zephyrai realiai čia ir panašiau. Gal. Turim... Oh my gosh, kas jo kelyjam negerai. Jis kepa daugmaž savo prie galvos Zephyrą. Tarkim, turim čia laužą ir didelį pagaliuką su Zephyru. Šitą aš idėją, žinokit, aš irgi realiai turėjau, čia yra labai paprastas realiai buildas toksai. Bet aš norėjau kažką padaryti kitokio, tai padariau Marshmallow žmogų, o ne tai, kad tikra Zephyra. Ir čia yra tiesiog čiveliai prie laužo stovintys, čia minutės gal darbas max. Oh my gosh, kažkai monstrai cap, oh my gosh, duosiu čia realiai good, dėl to, kad vien creepy atrodo. Ir tas būtų epic netgi. Čia turim dar vieną pagalį tiesiog kepantį. Duodam ok, kadangi neturiu realiai ką daugiau duot. Oba, turim lygiai tą patį, hebra kažkas žino Marshmallow, ta prasme, charactery kažkas žino. Duosiu ok šitam, nes biškiai x'ai nelabai suėna realiai. Bet kažkas žino. Čia didelė meška. Duodu pup realiai, nes tai yra nesusiję visiškai su šitą temą, tiesiog čia yra meška. Čia man atrodo irgi Marshmallow turėtų būti po charakteris, bet duosiu ok. O, turim mano Marshmallow dabar, tokį didžiulį. Su X-ais, va, vietoje akių kaip priklauso. Gaunu pup, mačiau vieną legendary, bet šiaip mačiau pup. Ir šitas Marshmallow laimėjo vieš, kaip? Oh my gosh, kaip? Na dabar aš darysim antrą kartą, tikriausiai darysim viščiuką, kadangi realiai visi kiti kaip ir nelaimės. Aha, viščiukas, gerai. Gerai, darom viščiuką, tai mums reikės vėl realiai Vilmos reikės paprasčiausiai, reikės kažkios raudonos dar spalvos. Ir kojom tikriausiai, kokią nors paimsim gelsvą. Jo, darysim taip. Žinokit, iš pradžių reikia pasirinkti realiai jos kūną paprasčiausiai, kadangi tiesiog reikia pasirinkti kūną. Kontrai daugmaž gal yra. Aš žinau, kad aš darau čia negrinai Minecraft'o viščiuką, ta prasme, aš darau kaip sakyti tikro gyvenimo. Tarsi kaip jinai iš tiesų atrodo, bent jau bandau tą prasme tai padaryti. Ir aišku, aš padariau ją žymiai per storą dabar ką tik pastebėjau. Dabar reikia uždengti jos užpakalį visą. Ir man atrodo, vištos dar turi realiai kažkokias tai uodegų plunksnas, galbūt nežinau, dar jos turi, žinau, kad sparnus, tai prasme, tai dar kažkaip reikės išryškinti, kad jos turi sparnus kažkokiu būdu. Gerai, reikia dabar padaryti daugmaž šitaip, daugmaž jau kažkas, žinokit, panašiai abiški. Po truputį panašiau į vištą darosi, bent jau manau, tikiuosi bent jau ta prasme. Ir man atrodo, kad man laiko, žinokit, labai truknis, aš žiauriai improvizuoju, bet ta prasme... Aš bandau padaryti šitą dalyką visiškai nebandęs jo daryti anksčiau. Tai man paprastai, žinokit, labai pakiša koją, kai aš taip darau. Ypač čia dar net kojų nėra, to prasme, net sparnų nėra, nieko čia dar nėra. Reikia dabar padaryti bent jau kojas dar realiai. Ir dar reikia padaryti antrą koją, irgi daugmaž galbūt biški kitaip, va, padarom šitaip. Ir realiai, žinokit, čia biški panašiai realiai višto, taip rimtai kalbant. Man reikia dabar dar juodų akių, reikia custom skulls, reikia kala ir reikia paimti juodą. Duosim jai... akis, štai vištai.
kadangi why not, ir dar reikia realiai duoti jai sparnus, bet reikia dar sutvarkyti dabar šitą šoną. Čia tie sparnai, žinokit, kažin ar realiai labai panašus į sparnus, bet tikiuosi bent jau, tikiuosi. Žinokit, tikriausiai duosim jai juodą uodegą, kadangi why not, realiai, kadangi why not. Dar galim net duoti biškių juodos spalvos, galim duoti va štai čia vat. Ta prasme, prieš to, realiai aš galiu duoti sparnam kontūrus šitaip. Tiksliai, net nepagalvojau prieš tai, kad dar smai galbūt sparnai labiau matysis, kai yra padaryta šitaip, ta prasme. Tikiuosi bent jau, kad ta višta bent truputuką bus panašesnė į vištą. Gerai, žinokit, tie tai tikrai sugadino tie pačiai realiai, bet aš nieko nepakeisiu. Na, višta kaip višta, realiai man tai nepatinka, bet bent jau kažką bandžiau. Oh my gosh, čia labiau creepy versija to, ką aš padariau realiai. Duosiu, okay, bet gerai, aš vištos padaryti nemoku, aš tą suprantu. Bet čia tai yra dar baisiau realiai. Čia yra, gerai, čia yra žymiai panašiau realiai į vištą. Ir man atrodo, pamiršau tą ant galvos duot. Pamiršau tą duot ant galvos. Čia duosiu good. Turim čia, turim kvarco vištą. Čia tokia biški darp feiso, bet nieko. Tokia, jinai čia, wow, jinai prišikus tai yra, wow, okay. Ką turim čia? Turim, negaliu sakyti, kad man realiai patinka šitą, bet duosiu, okay. Jis darė pagal pavyzdį, pagal tą įdarė. Ką turim čia? Duosiu realiai okay. Nelabai noriu čia duoti šokiai realiai, bet ką padarysiu? Čia antis realiai. Realiai vištą nuo anties atskiriu ir čia yra antis, bet duosiu vis tiek okay. Ir kodėl jinai miške, man dar labai įdomu realiai. Oh my gosh, kokia creepy. Čia yra creepy. Vis dar duosiu okay, nors čia yra realiai ir creepy, bet ką padarysi? Čia turim vištą, kuri prie šieno. Duosim okay. Realiai man grūza, kad aš nepadėjau to dalyko ant viršaus. Kadangi realiai, na, norėjau, bet pamiršau. Ir labai daug žmonių tikriausiai šitapu, nes mano buildas net nepriejo dar. Čia duodam irgi okay, manau. Duodam irgi okay. Aš realiai nesitėjau, kad laimės mano buildas. Kadangi ten nėra, jis nėra labai spūdingas, ypač kai pamiršau tą šūdą ant viršaus. Ir atrodo labai creepy šitą vištą realiai. Jis labai creepy atrodo, va, pup gaunu. Jo, yra pup. Čia turim saulę. Duosiu pup, aš irgi žinokit. Aš nematau, kaip dar galima suprast, kas čia dar yra. Višta be akių, bet duosim okay, manau. Aš jau kol kas nelabai niekam dar good nedaviau kažkaip tai. Tas tai visiems duodo pup kažkodėl tai. Ir laimėjau vėl penktą vietą, laimėjau šitas plazdojantis. Galbūt, žiūrėkit, manau taip, manau jis yra tikrai labai geras buildas. Hebra, turim temą Iron Manas, kur panaučiau savo super balsą. Darom Iron Maną. Mums reikia realiai mums reikia gold, mums reikės aukso ir mums reikės dar red, kažko red, tikriausiai ter, o gal žinokit, norėsim terakotas visgi raudono su geltono, kad atrodytų normaliau biški. Turim mes padaryti šalmą dabar, padarysim žinokit Iron Mano šalmą, pabandysiu bent jau, kadangi realiai why not. Žinokit, aš bent jau dabar bandysiu padaryti kažką panašaus į Iron Mano šalmą realiai. Jeigu man tai iš tiesų pavyks. Aišku, būtų gerai, kad pavyktų. Reikia, žinokit, man esmė, kad reikia biškai kartais pasukt kartas nuo kartas, bet taip reikia įlenkti šitą šalmą. Kad jis būtų kažkiek gražesnis ir man reikia, aš nežinau realiai kaip aš jį padarysiu. Bet aš noriu padaryti gerą. Žinau, kad gal man čia kažkas ir realiai pavyksta, bet čia tik tai gal. Realiai, aš dabar bent jau bandau tai tikrai kažką padaryti realiai įdomesnio, bet ar man tai seksis, žinokit, labai klausimas stiprus. Gerai, laikas pabiškai, žinokit, senka iš tiesų man. Ir man jau reikia iš tiesų užbaiginėti šitą dalyką, kadangi jau biški čia negerai darosi. Aš čia reikia padaryti akis šitam šalmui, reikia įduoti. Reikia duoti lantern, ten tuos reikia duoti šitus, reikia dar duoti glas. Reikia duoti baltą stiklą realiai. Gerai, liko tik minutė realiai, o aš vis dar nesu realiai prie galo. Ir man reikia šitą padaryti šitaip, ir reikia šitą padaryti dar šitaip. Aš realiai bent jau bandau kažką padaryti realiai. Realiai man biškai reikia duoti tokį labiau išlenkimo vaizdą šitam daiktui. Liko tik 15 sekundžių realiai ir aš jau čia nelabai spėsiu kažką padaryti realiai daugiau, ką norėjau padaryti, bet aš tikiuosi, kad realiai jis bent jau patiks žmonėm bent kažkiek, ta prasme. Aš bent jau bandžiau realiai kažką padaryti. Aišku, su burna visiškai nepajau, bet ką padarysi? Iron Maną, be rankų. Duodu, okay, realiai, čia jo, čia tas man atrodo žmogus, kuris jiems pup prieš tai davė, ta prasme. Jis man atrodo visiems duoda pup, išskyrus realiai pas save ten legendary ten daužo. Čia duosim irgi, okay, manau, ta prasme, čia tema, aš suprantu, o kodėl jis dabar, va, jis reportino dabar. Čia geležinis žmogus pajungtas nuo razetės. Va, jis viskam duoda pup šitas čivelis. Nežinau kodėl, bet jam kažkas yra negerai su galva realiai. Čia yra cool, čia duosiu hebra good. Šitam duosiu good realiai. Čia turim žiauri cute pixel artą. Ir man reikia vėl surast, o žiūrėkit, davė good, bet persimeto iškart į pup. Ką turim čia? Iron m.
Žinok, duosiu čia pup. Čia, žinokit, aš tikrai duosiu pup šitam daiktui, kadangi čia yra nieko įspūdingo. Čia žiauri cool. Ir žinokit, aš pastebėjau, kad žmonės, ta prasme, duosiu, žinokit, šitam epic netgi. Aš tai jau pralošiau. Aš norėjau padaryti realiai labai didelį cool šalmą, realiai norėjau padaryti labai, bet pasirodo Minecraft tai yra žymiai sunkiau, negu aš įsivaizdavau. Aš bandžiau tai irgi padaryti realiai, bet to čia duosiu good. Čia tipo rip. Nes kas nežinot, jau Tony Starkas yra miręs. Jau galima spoilint, kadangi jau Hebra turėtų senai būt matę tą filmą. Bet kuriuo atveju, čia šiaip yra cool. Šiaip yra cool, bet labai sunki tema. Aš galvojau, kad bus lengviau, bet nėra lengviau visgi. Ir turim mano šalmą dabar. Bet šitas šalmas realiai, jis visgi nėra toks, kokį aš norėjau padaryti. Ne, čia nėra nosis realiai. Bet tarkim, ir aš gavau 6 vietą. Tai gavau 5, 5 ir 6. Kuo toliau, tuo blogiau man sekasi statyti šitam žaidime. Ta hebra, aš gavau 5, 5 ir 6 vietas ir pasirodo, aš statyti nemoku. Ką jau padarysi realiai? Taip žmonės sako, tai reiškia, kad tikriausiai ir nemoku statyti, kas yra sad labai. Na bet ką padarysi, žinokit, toks jau tas gyvenimas, aišku, ne visai gali laimėti ir aš dabar pralašiau. Ta hebra, žinokit, aš tikiuosi jums patiko, bet žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas, tai žinokit, ačiū žiūrėt. Smut visi ir viso gero.